nominacija. Metų prodiuseris, vėl ateis, nu. Metų prodiuseris ir prodiuserinė kompanija. Geriausiųjų pretenduoja tapti. Asta Liukaitytė, Daiva Jovaišienė, Andrius Paulavičius, Donatas Šimukauskas, Norbertas Pranskus, Redirected už Lietuvą. Spėjai. Gerai. Uljana Kim, lošėjas. Žilvinas Naujokas ir Donatas Ulvidas, šventa karvė. Tu turi eiti. Tu turi. Aš skaičiu. Ir kas, eik, eik atplėšk vokelį. Vienas skaito, sekas. Kitas ima. Eik tu tik tai. Eik, eik. Tai va, pasinaudodamas progą, kad čia yra susirinkę visi žinomiausi Lietuvos prodiuseriai ir prodiuserinės kompanijos. Norėčiau pristatyti save kaip aktorių. Donatai, gali įjungt mano skaidrę? Nu, nemojuok, nedaryk gėdos. Nu, susitarsim. Donatai, įjungt skaidrę. Įjungt, Donatai. O, ačiū. Tai va, ūgis, akis ir plaukai čia jau viskas aišku, bet dar, talentai, mano talentai. Aš, aišku, moku fechtuotis, jodinėti, moku... Simai, ką tu čia... Plaukiat. Nu, absurdas, tave bent žmonės žino. Manęs niekas nežino. Įjungt mano tonce. Įjungt mano. Va, aš esu Laurynas Anuškevičius. Labas vakaras visiems. Tikrai manęs niekas nežino. Aš moku taip pat fektuotis, moku lindy hopą šokti. Aš galiu viena ranka daryti, nors ir 100 atsispaudimų. Va, tikrai ir gali daryti 100 atsispaudimų. Niekam neįdomu. Donatai, jung mano skaidrę vėl, gerai? Aš turiu B kategorijos vairuotojo teisės ir moku... Donatai, išjung! Tu durnas? Tai va, aš vairuoju. Fektuojas, jau sakiau. Прошу музыка. Metų продюсерinė компания Redirected už Lietuvą. Kelią jau žinot, kaip sakoma. Matai, ką jis padarė. Dabar mane tikrai paims. Erotiniam kalendoriui, kokia fotosesija nebent. O, sveiki! 100 metų! Atsargiai dabar, jau žinot, kaip elgtis užtat. Čia specialiai duodam, nespėjau šį kartą, atsiprašau. Jis kažkai buvo išdablaškęs. Aš visiškai. Ačiū labai. Prašau. Labai ačiū Kino Info, labai ačiū žiūrovams iš tikrųjų, kurie balsavo. Ačiū komandai, be kurios to nebūtų. Ir aišku, ačiū rėmėjams, be kurių iš vis galėtumėm nepradėti. Jonas Feliksas. Andrius. Oi, trenkia. Šitą aš norėčiau paskelbti dar vieną nominaciją. Geriausi kino apdovanojimai. Iš tikrųjų, tai, ką šiandien matau, tai, hebra, čia yra labai linksma, gera ir faina. Bet, prašau, Andriu, nereikia. Ne, bet, aš neturiu jums prizą, tik gaila vieną, bet kažkaip pasidalinsiu. Aišku, man. Redirected e-shopas wow. Šį vakarą kino apdovanojimams. Kas daugiau atsispaudimų vieną ranką padarys, tas ir gaus. Palauk, Andrius nusirenginėja, dilėktų. Kinfo dovanoja štai tokį džemperį. Jie yra labai šilti. O maikutė, ja. Andriu, maikutė. Visi laukia, o maikutė, kas nusims. Maikutė paskui, sakė, vakarėlis bus. Nu va, paskui, kas ja. Nori į vakarėlį? Tai va. Trikotažo linijos dar nėra. Čia yra žiemos ir pavasario linija. 2015. Nežinau, kur jį padėti. Aš žinau, gal, kur. Taip. Vienas girdysi, ne? Žinau, kam šalčiausiai ir ką tai reikėtų aprengti. Čia pačiam linksmiausiam kino apdovanojimui. Ačiū. Ačiū. Ačiū labai. Ačiū. Ačiū. Metų prodiuserinė kompanija. Aha, ai, ai, ai. Palauk, kitoj kišenį gal ką nors paliko. Nepaliko.